3:28 a.m. Però, mama pasirūpino mumis. Ir kaip tu sakei, neprisikrauti to pilvo, nes tu ten bananų ir visų mėsų tikrai nespėsi suvirškinti. Nėra bobas. Nėra obaliai blogai. Puikus dviratis. Kilmės šalis Lietuva, bet tas nieko nesako. Aerodinaminiai elementai. Bagažinė. Bagažinė. Mergom. Mergom vežt. A few moments later. Taigi, boleriai, atvykome į Jeep MTB Vilniaus etapo trasą. Na, birželio 16 dieną bus pilnas lenktynių miestelis, pilna palapinių, pilna dviratininkų, visa kita. Čia mūsų kolektyvas, įvairūs dviračiai. Vilniaus MTB trasa, arba kitaip žmonės vadina Saulėtekio trasa. Net ir ne lenktynių metu, jinai būna ganėtinai sužymėta žaliom rodiklėm. Pažiūrėkim, ką turim. Kirilo. Made in China. Nu, tą dar mes neišaiškinam iki galo, kur jisai made, bet čia yra paprastas miesto dviratis, pirktas viename iš priekybos centrų. Čia yra treneriuko gravelis, kaip čia pavadinti? Monster crossas, ko jisai skiriasi nuo MTB dviračių normalių, galima sakyti. Tuo, kad pas jį priekinę šakę, matom, čia normali priekinę šakę, čia priekinę šakė yra standi. Ir vairas. Ir vairas kitoks išneštas. Tai čia treneriuko dviratis, tai šiandieną važiuos su juo. Čia yra Algirdo dviratis. Tokį dviratį jūs veikiausiai sutiksite dažniausiai MTB varžybose. Priekinis amortizatorius, gale amortizatorių nėra. Veikiausiai patys važiuojat pagrindę su tokiais dviračiais. Visiškas MTB standartas taip, kaip turi būti. Man paskolintas dviratis. Čia yra MTB bomba. Jisai nieko nesveria. Šitą tai net su dviem rankom negalėčiau pakelti. Ir kas geriausia yra va, šitas daiktas, yra galinis amortizatorius. Tikrai pasakysit ačiū į pusėjus distancijai. Man dėja nebus kam sakyti ačiū. Nebent sėdiniai. Matosi, kad gėlinė. Kirilo gaila. Aš tai nemanau, kad tu grįši, žinok. Bus kaip bus. Bus kaip bus. Boleriai išvažiavo į Vilniaus MTB trasą. Čia bus praktiškai startas. Važiuosim, kiek žinau, ir per asfaltą. Tai bus platu pradžiai, o po to viskas siaurės. Trasa 20,6 km, vienas ratas. Nu, normalus toks, mano galva, atstumas. Nebus per mažas, bet nebus ir per ilgas. Tai turėsim ką veikti ant trasų. Moments later. Tvarkingas dviratis yra sėkmingų varžybų būtinas atributas. Ne taip, kaip Kirilo dviratis. Na, jis žino, ką daro. Erkės krenta. Get fucked. Kai manai, Kirilai, grįš šitas dviratis namo. Ne, aš tai parvečiu. Prisiverškite ir vairus, žinokit. Kilometrą nuvažiavom gal kokį. Kilometrą dar 20 lik. Kad daug laiko nepraleistume trasai ir neiestų jūsų odai ir erkės stovint. Dviratį turit pasiruošti iš karto prieš lenktynės. Nu, Kirilai, kaip sekas? Pamokinsime sužiuoti nuo kalno, man atrodo. Kirilo su jo dviračiu mes dėl saugumo priežasčių neleisime. Ištiesintos rankos, užpakalis į galą ir svoris pagrinde eina ant galinio rato. Nedaug liko, tik 19 km. Gerai, lenkiai. Kaip made in China. Kiekvienam savas Dakaras, Kirilo. Kovok. Tai bandau šiandien įrodyti, kad bet koks dviratis tinka. Kol kas puikiai sekasi, apart pedalo, kuris nukryto. Galvoju, pavažiuosi, Kiril? Ir ne tik. Ir ne tik pedalas, ir stabdžio rankinėlė. Ir gal... Ir dar vairas. Ir dar... kaip vadinas šitas dalykas? Švaistiklis atsiai. Patampikiai parodai, kaip jis juda. Easy. Nekalbėk su manimi.
Jo pavargai, Kirilai? Techninė pertraukėlė, komanda. Įveikėm daugiau nei pusę distancijos. Siūlau uždėti abu pedalus taip. Ja, pabandyk ir jau. Pamink. Nekalbėk su manim. Sėj, tu būsi žvaigždė, aš tau garantuoju. Kiek čia metrų žemyn, Giedriau? Užtenkamai. Welcome to the jungle. Techninė pertraukėlė. Nuvažiavom 100% trasos. Kiam? Gal kas nori pavažiuot, kol jis įvažiuoja? Boilers emergency. Biškė neten. Savų nepaliekam vidurį miškų. Jeigu grįžtėm, tai tik kartu. Maironis. Epilog. Jie su savo čempionišku dviračiu nebaigiau šiandien trasos. Techniškai netvarkingas dviratis netinka važiuoju čia trasą. Jinai nėra sudėtinga, yra visai fun. Su mielu noru važiuosiu, bet jau pasirinksiu kažką labiau paruošto ir techniškai tvarkingo maratono taurę. Vilniaus etapas, atvažiuokit visi. Trasai nemažai skiriasi nuo Druskininkų trasos. Yra tikrai daug techniškesnė, linksmėsnė, aukštyn, žemyn. Galim sakyti, iš autobano į mišką iššoksim dabar. Dar kartą pasiminėsim, kad turi būti techniškai tvarkingi. Ane, Kirilai? Taip. Ir vaikučius linksmins batutai, bus klounai kažkokie girdėjau, bus raganosis. We hope you enjoyed this brief construction montage.